rytas, nauja diena. Nauja diena prasidėjo nuo pusryčių, kaip visada. Šiandieną gaminau grikius, kurie tiesiog užpilu verdančių vandenį savo ferfiksą, palaikau ir išver. Štai mano vyriausiasis sunelis nori padėti, tai jisai išpilė vandenį iš tokio raindžio, tada pasipilė ką į vidų, truputį pamaičiau, užpilė sirupo ir tada turėjo pamaišyti, bet sakau, ai, nu jau tiek to pilk. Kokoso drožės, dar įpylė spanguolį ir viską išmaišė. Dar įdėjo taip pat ir šaldytų šilaugių. Labai skanus dalinys, iš tikrųjų nebūtina dėti spanguolį, bet uoga šilaugės arba kokias vietas dėjus labai skanu. Tai va tokie paprasti grikiai buvo mūsų pusryčiai, tiesiog valgėme visi ir labai labai skanu buvo. Dar ant viršaus, jeigu trūksta, galite išsipilti į sirupą, bet tikrai skonis puikus. Išbandykite, kas jau valgo dažniausiai saldžius grikius, tai yra sūrius grikius, tai pabandykite. O prieš pietų metą gaminau savo mėgiamiausią kakavinį padažą, sakyčiau, pavadinčiau kaip ir Nutella gal, bet čia ne Nutella, bet čia yra toks kakavinis kremas, kuris vos iš kelių produktų, tiesiog bananų, tų datulių ir žinoma daugybę kakavų. Tiesiog paprastai va šitaip įdėtų į vitaminą ir suplak, kaip ant visos masės. Jis būna tokia tiršta, tokia labai labai gera, tada labai skanu tepti ant duonos arba ant rabučių. Būtinai pabandykite, tai aš susidedu tą rabučius, atsiprašau, biškį mažiausias mano triukšmauja. Tai va, susidedu tą rabučius, patepu ir tada ant viršaus dedu kanapių sėklas lukštendas. Labai skanu, taip iš tikrųjų pabandykite, jeigu dar nesat bandę tokio padažo, kremo ar kažkas tokio, bet tikrai labai labai patiks, manau, ir jūs. O kas sėkingiausia, va, mano mažiausias sinelis, visiems laštuos pasidarė savo fotoaparatą ir filmuoja ir fotografuoja. Atėjus vakarienės metai, aš tiesiog paėmiau tuos lešius į greitpuodį sudėjau ir juos truputį pavyriau. Kažkur 15 minučių nedaugiau, kad jie nepervirtų, jie tokia būtų pusiau išvirę. Tada, kaip matote, su tirpiukus kapoju svogūniukus, įdedu į keptuvę ir juos pakepinu. Kepinau be jokių riebalų, kaip matote, tiesiog uždangus dangčiu ir viskas puikiai pavyksta. Taip pat vat, sudedu ir paprikas taip pat sukaposiu, nes aš nemėgstu didelių paprikos gabalų, tai man labai patinka sudėti į tirpiuką šitą didelį. Ir tiesiog va, taip va, tolygiai sukapuoti labai lengva ir paprasta, nes rankom tikrai nesukapuos taip greit. Tada įdedu dar pamišau, uždengiu dantį ir palieku, kol suminkštėja. Kai suminkštėja, tada galima jau ir išjungti ir tiesiog va, šitai paprastai gaminti. Labai paprastas receptas, galite dėti dar kukurūzų. Kukurūzai, kadangi man patinka ir aš juos dažnai dedu į salotas ir kokius kepsnius, tai tiesiog va, į dubenį supiliu kukurūzus, tada ištraukus iš mikrobangės savo lešių žaliuos, kurie išvyrė, apvyrė, tiksliau neišvyrė iki skistumo, nes kitaip tikrai nieko neišės, reikia turi būti jie tokie truputį minkštesni negu įprastai. Tai va, supilus visus savo kepintas paprikas ir morkas, pamaišiau, tada dėjau druskas, biškį pilėjau vandens, tada dėjau avižinių druskų tam, kad ta masa gautųsi tokia tiršta, bet neskista, nes jeigu bus skista, tai tas lešių kepsnys ir liks jūsų kepimo formoje skistas, todėl rekomenduoju daryti taip paprastai, kad būtų va tokia va tirštesnė masė. Kadangi užsikalbėjau ir pamiršau paminėti, dar dėjau česnako prieskonių. Galima dėti česnako prieskonių arba galima dėti smulkės paprikos. Paprikos smulkės priduoda labai gerą skonį. Tai va, patiesinu, palyginu ir va šitai pašpilus pomidorų pastą, tyrę ar kažkas tokio ant viršaus įdedu į orkaitę kepti. Tada atėjo laikas bulvių skutimui. Bulvių skutu, paprastai va taip truk, nuskutu labai labai daug, nes reikia prie tokio kepsnio nemažai mums ir bulvyčių. Skutus reikia mokėti bulvių, aš jas supjaustu į maždaug 4 per pusę dalis, plus nuo dydžio ir dedu tiesiai kepimo formą tam, kad nebereikėtų tupliuoti jokio dubens. Bet paprastas su šitą lentelę paimtų supjaustu ir tiesiog suvertu. Tada, kai supjaustu, užpiliu druskos ir nepilu aliejaus, nes nenoriu, nes ne visada ir pilu priklauso nuo nuotokos. Aš noriu tada valgyti aliejaus ar nenoriu. Šį kartą, kaip matosi, nenorėjau ir tiesiog kalbulės į druską, sumaišiau, apšį į sveikatėlę. Sumaišiau ir įdėjau į orkaitę kepti. Tada dariausi salotas, kadangi buvo čia iš tos savaitės, kai maisto beveik gero nieko nebuvo, tai tiesiog gavosi salotas su likučiu pomidoru ir likučiu avokadu.
labai paprastai taip supjaušiau, nieko nemantraus. Labai lengva tokias salotas pasidaryti ir galite bet kada valgyti, man labai patinka iš tikrųjų. Šį kartą vat, buvo su keliais avokadais, kadangi avokado daugiau neturėjau, pomidorų tai buvo kiek buvo, nes ir teko užmesnės, ne visas buvo geras avokadas. Tai va, tada piliau obuolių acto ir moliūgų aliejaus, užbėriau druskos ir pipirų ir žinoma išmaišiau. Labai paprasta pasidaryti tokias salotas, iš tikrųjų man tai labai skanu, labai patinka su moliūgų aliejom visos salotas paruošti. Va, čia yra iškepęs kepsnys ir jisai tobulas, jisai dabar dar karštas, bet pastovėjęs jisai taps dar tvirtesniu ir va taip labai puikiai atrodo ir dieviškas skonis, man nerealiai patinka iš tikrųjų valgyti. O čia va iškeptas mano bulvytė. Nepamirškite, šį mėnesį yra šitie didieji ultra pro kepimo formos su 55 eurų nuolaida. Verta pasinaudoti ir kepti visus vaisius, daržovės, kepsnius ir dar daug visko, taip pat duonas gali kepti ir viskas apskrunda ir tobulai iškepti. Mums tai nepakeičiamas dalykas, tai vat mūsų tokia vakarienė ir tokia diena. Nepamirškite komentuoti ir prenumeruoti. Susitiksime kitose video. Iki!